Šiuolaikinių dešimtokų ir dvyliktokų pečius slegia ne tik nerimas dėl artėjančių egzaminų, bet ir nuolatiniai klausimai. Kuo būsi, kur stosi, ar pasirinkai visus reikiamus dalykus. Mokiniai turi deklaruoti savo profesinio kelio pasirinkimą. Deja, dauguma mokinių net nenumano, kokį profilį rinktis, ką ir kur studijuoti, kuo ir kur norėtų dirbti. Kaip padėti mokiniams planuoti karjerą? Vilniaus Simono Daukanto gimnazijoje individualių karjeros konsultacijų įkarštis. Keliolika konsultantų per dvi dienas stengiasi padėti 200 mokinių atrasti savo kelią. Galim suskirstyti tuos mokinius, galbūt net į kelias kategorijas. Vieni, kurie ateina ir sako, aš nežinau, ko noriu, kurie visiškai nežino, nei kas aš esu, nei ko aš noriu, nei kaip aš kažkur nueisiu. Kiti ateina, kurie turi du pasirinkimus. Ir yra tokie, kurie ateina jau apsisprendę, kurie ateina, turi vat, nu, pasirinkimą vieną, ar kur sako, aš žinau, keliausiu va tokiu keliu. Karjeros konsultantai mokytojams ir tėvams patarė įveikti 3 žingsnius kartu su mokiniais, kuriems jie nori padėti apsispręsti dėl ateities. Pirmas žingsnis – savęs pažinimas. Pagrindinis klausimas, į kurį turi atsakyti jaunas žmogus – koks aš esu. Tik pažinęs save, savo pomėgius, stiprybės ir trūkumus, mokinys gali priartėti prie tikslo suformulavimo – profesijos pasirinkimo. Mūsų nemoko niekas pažinti. Net suaugusio žmogaus kartais paklausi, nu, įvardink savo stipriasias pusės. Mokyklose nėra tokių dalykų, kurie būtų susiję su savęs pažinimu. Yra dėstoma kaip pasirenkamas dalykas, kuriuose mokyklose psichologija, bet dėstoma yra vėliau. Daugelyje mokyklų 10 ir 12 klasių mokiniams yra taikomi įvairūs psichologiniai savęs pažinimo testai. Tačiau karjeros konsultantai įspėja. Aš asmeniškai esu prieš testus. Aš sakau, viskas keičiasi taip greitai, kad joks testas. Testas uždeda štampą ir ypatingai, jeigu jautresnis vaikas, jis sako, ne, aš padariau testą, viskas, aš čia tik toks ir dabar aš jau nebegaliu, norėjau ten, bet aš dabar nebegaliu. Patarimai. Kartais, kai vaikas negali pabūdinti savęs, negali vardinti mokinys stipriausių savo savybių, visada aš jam sakau, paklausk savo mamos ir tėčių, gal net senelio ir močiutės, neklaus, ką tau veikti, bet paklausk tiesiog, koks tu esi. Jam reikia sukurti jaukią aplinką, kad jisai atsipalaiduotų, atvirai nuo širdžiai išsikalbėtų, ir tai geriau, kai yra nepažįstamas žmogus, kaip išorinis konsultantas. Tai tikrai va, maksimali nauda yra ta, kad pats žmogus atvirai nuo širdžiai išsikalba, visas dvejonės, viską įvardina, ir aš padedu tiesiog struktūruoti tą informaciją, ir jisai puikų rezultatą pasiekia. Auklėtojas, o ne dalyko mokytojas, klijuoja koležą elementariai apie vaiką, kaip jis ateina, pavyzdžiui, 5 klasėje, paskui 7, 9, kaip jisai keičiasi. Turi konkrečiai įvardinti, kas aš esu per charakteris, charakterio tipas, ne kas man tinka, kas mane motyvuoja. Man reikia daugiau laisvos ar man reikia struktūros. Savęs pažinimas. Atsakyti į klausimą, koks aš esu. Paprašyti artimųjų įvardyti mokinio savybės. Pasikalbėti akis į akį ramioje aplinkoje. Leisti pačiam mokiniui atsakyti į klausimus. Neprimesti savo teiginių. Pasiūlyti psichologo konsultaciją. Rengti mokinio asmenybės tobulėjimo aplanką ar koležą. Antras žingsnis – tikslo įvardijimas. Nustačius savo savybes ir pomėgius, galima ieškoti atsakymo į klausimą – ko aš noriu? Tikiuosi kažką sėti su turizmu, su gal viešbučio administracija. Užėmintis nuo visokių renginių organizavimo iki lietuvių filologijos. Apie profesijas negalvoju, gal šiek tiek labiau ką studijuosiu, bet psichologija, filosofija. Galbūt surašymu turėtų būti susiję greičiausiai, surašymu arba viešojų kalbėjimu. Dabar karta, kuri atėjusi ir
jaunimas dabar nuo 14 metų, jie visai kitaip mąsta. Pas jos visai kitokie tikslai, pas jos visai kitoks požiūris į pasaulį. Aš nenoriu gyventi taip kaip mano tėvai, nes jie dirba kažkokį darbą, uždirba pinigus, bet nėra laimingi. Aš noriu būti laimingas. Šio laikiniai naujausiai mokinių kartai 70% iš jų reikia jausti prasmę, žinoti prasmę. Kodėl aš šito dalyko, šitos pamokos konkrečiai mokinuosi? Šeštokas parašo tų svajonių 20 ir sako, nu, aš dar žinau, aš dar parašysiu, aš dar noriu ten ko būti, svajonės susijusios su profesijom ir panašiai. Ir kai tu prašai dešimtoko, kad, sako, aš nežinau, ko noriu, sako, jie nebemoka svajoti, jie nebėra laisvi. Mokinių pasirinkimui įtaką daro ir dažnai riboja keli veiksniai. Viešojoje erdvėje suformuoti stereotipai apie profesijas. Informacijos trūkumas. Tėvų nuomonė. Patarimai. Klausti savęs ir ypatingai suaugusiųjų, kokia tavo gyvenimo prasmė, kokia tavo gyvenime didžiausia svajonė. Ir ar tu ją įgyvendinai, ir ar tu esi laimingas? Profesija tokia kaip žurnalistas, vadybininkas, netgi vadybininkas, netgi turintis su verslo idėjom, jiems atrodo, kad vis tiek jis atsidurs Maksimos kasose. Ir vaikas, turėdamas net verslo idėjų mokyklai, jam yra baisu stoti ekonomiką, gilinti tas žinias, kad galėtų praktiškai gyventi savo idėjas, nes jis mato vienintelę viziją. Todėl tas patarėjas, vat, asmenis patarėjas, netgi negrupinis patarėjas yra labai svarbu, kad atsirinktų tą informaciją. Patys vaikai sako, kad vat, mama nu, spaudžia stoti ten, o aš kaip ir gal norėčiau ten. Tai tada nu, tik taip patį vaiką gali truputėlį nustiprinti, kad vis tik tu turėtum rinktis, o ne tėvai. Mano tikslas yra padėti, vat, padėti, apsispręsti, bet kad jisai pats priimtų sprendimą, pats viską įvardintų ir siektų savo tikslų. Gal tau tos specialybės viena labiau domiesi, kito mažiau, nu tai jau tai yra signalas, ką reiktų rinktis. Tada užduodu klausimą, vat, kaip tu, būtent kam tu leistum laiką savo kasdieninę darbo dieną, jeigu nereiktų apie nieką galvoti. Ir tada jaunas žmogus pasvajoja ir išvardina tam tikras veiklas, ką su malonumu darytų. Ir aš stengiuosi va tas įtraukti į kriterijus, renkantis profesiją, renkantis kelią. Ir tada prideda, va, kokių dar kriterijų būtų. Ir paprastai tada mes išsigryninam kokius 2, 3, 4 arba 5 kelius galimus. Pats mokinys įvardina elementariai tiesiog pliusą minusą sudėti, o galima labai konkrečiai matematiškai paskaičiuoti. Kiekvieną kriterijų pagal svarbą įvardinti, kiek man tai yra svarbu, pavyzdžiui, savirealizacija ir pinigai. Tikslo įvardijimas. Atsakyti į klausimą, ko aš noriu. Klausti savęs ir kitų. Kokia tavo didžiausia svajonė? Ką veiktum, jeigu neribotų ištekliai? Nebijoti pasipriešinti stereotipiniai visuomenės ar tėvų nuomoniai apie profesijas. Išsigryninti tikslą. Mokyklų karjeros konsultantai tikina, kad aklavietėje atsidūrusius mokinius gelbsti tiesioginis susidūrimas su profesijomis, pokalbiai su savo srities profesionalais. Tai labai trumpai jūs turbūt jau mokėtės ekonomikos, ar ne? 10 ar 9 klasėje. Tai turėtumėte išmanyti asmeninius finansus puikiai. Ar reikia kūrybiškumo, norint dirbti banke? Kuomet žmonės netenka kūrybiškumo, netenka laisvės, jie tampa tokie be fantazijos ir riboti, tai man atrodo tikrai visose srityse reikalingas, jis praktiškai privalomas kūrybiškumas. O ar pats Svedbankas priima studentus baigusius universitetą be patirties visai? Pirmiausia, mes tikrai priemame labai daug jaunų žmonių praktikai, studentų. Ir tikrai visi įvairiose srityse. Labai dažnai su kuo susidurėm, kad įsivaizdavimas apie tai, ką veikia bankas ir kokios ten yra funkcijos, visiškai skiriasi nuo to, kas yra realybėje. Šitas susidomėjimas iš tikrųjų yra didelis,
nes jie nori viską savo gyvenime pačiupinėti praktiškai. Buvo suorganizuotas spalio mėnesį tėvų informavimo diena, kada tėveliai atėjo ne tik į gimnaziją ir pasakojo apie savo karjeros kelią, bet taip pat ir mokiniai ėjo į tėvelių darbovietės. Vyksta įvairūs kiti renginiai, sakysime, visos antros klasės vyko į Lietuvos mokinių neformalo švietimo centrą, kur jie buvo konsultuojami, jiems buvo aiškinima apie pasirinkimo galimybės į savivaldybę, įvairius skyrius ėjo, į bankus įvairius ėjo, sakysim, Barklise bankas priėmė. Kuo toliau, tuo daugiau organizuoti vaikam tą patyriminį būtent, kad galėtų intensyvus veiklinimas, tai būtų, kad jie praleistų nuo 3-5 dienų darbo įstaigui konkrečioj, su konkrečia užduotim ir paskui rašytų darbus, reflektuotų ir pristatinėtų kitiems. Mokiniams susidaryti išsamesnį vaizdą, kokia tai specialybė, kokia yra eilinė darbo diena, padeda ekskursija į įmonę. Kitas variantas – tapti stebėtoju vienai dienai. Jeigu įmonė sutinka priimti, galima bandyti tartis dėl galimybės nemokamai įvykdyti nedidelę užduotį arba bent pakalbinti daug metų dirbantį specialistą. Tačiau ekspertai įspėja, būtina vykdyti mokinių atranką. Norintieji turėtų sukurti savo gyvenimo aprašymą, motyvacinį laišką. Mokiniesi universitete vėl teorinės žinios ir tu surasi darbą ir pradėsi konkrečiai dirbti toj srity, tavo iliuzinis pasaulio suvokimas gali subirėti ir tas nusivylimas ateiti. Tai iš karto siūlau kiek įmanoma labiau visas atostogas, nebūtinai vasaros, žiemos, pavasario, rudens, išnaudoti vat, kiek įmanoma prisilietimui prie praktikos. Kiek galėčiau paprašyti pinigų per pirmą darbą sutikimą? Man labai patinka, kai jauni žmonės, studentai, pirmiausia pradeda ne nuo atlyginimo, bet nuo praktikos. Pirmas tas darbas visgi turėtų būti labiau praktika ir labiau, na, toksai savanoriavimas. Tai tikrai, aš manau, jisai atvers didesnės galimybės ir kalbant toliau apie darbo užmokestį. Trečias žingsnis – veiksmų planas. Dažnai pasitaiko situacija, kai mokiniai nesugeba pasirinkti vieno tikslo ar bent išdėstyti kelis savo tikslus pagal prioritetą. Tuomet jie negali įvardyti, koks turėtų būti jų veiksmų planas, negali atsakyti į klausimą, kaip pasiekti tikslą. Dalykus visus pasirinkau, esu šiaip dalyvavusi konferencijose įvairiose. Šiandien tada su ta karjeros konsultante pasikalbėjom, tai ir buvo vienas iš tokių pirmų tokių tiesioginių prisėdimų ir pagalvojom, nu, bet ką tu nori veikti savo gyvenime. Labai norėtųsi kartais tokių labai paprastų, kad man ateitų kas nors ir bokselis sakyti, stok ten, daryk ten, nes tu tai gali ir tau kitur nereikia. Užduodu klausimus, kokie būtų konkretūs veiksmai, ką ir kada konkrečiai padarysi, nes bet kokia svajonė, jeigu neįvardinta veiksmais ir terminais, gali ir likti tik tai svajonė. Visą laiką paklausiu, kaip tu save apdovanosi arba nubausi, apdovanosi, jeigu pasieksi, laikysi žingsnį, arba kaip nubausi, jeigu nesilaikysi savo žingsnį. Tai jie patys susirašo tų patarimų, nu, pačių įvairiausių ir įdomiausių. Paaugliams laikytis plano taip pat padeda susitarimas, kad įveikęs etapą informuos elektroniniu laišku ar skambučiu. Toks pažadas gali būti duodamas karjeros konsultantui, mėgstamam mokytojui ar profesijos atstovui, kuriuo žavimasi. Numatykite etapų įgyvendinimo terminus. Įsipareigokite juos nuosekliai vykdyti. Kaip jūs tapote savo srities specialistu? Kas svarbiausia – renkantis profesiją? Kai aš buvau 12-okas, aš labai norėjau studijuoti vadybą, bet man įstoti į vadybą buvo neįmanoma. Nu visiškai, kosmosas. Kaip įstoti į vadybą, kai į vieną vietą 30 žmonių? Aš per vasarą išmokau chemiją, nes jos nesimokiau visai. Ir atsimokiau vienus metus chemiją, paskui perėjau į vadybą. Kai turi tikslą, priemonės pasidaro tik priemonės. Tik iki 24 metų gyvenau kažkokį tokį racionalų, apsimokantį perspektyvų gyvenimą.
bet žiauriai jaučiausi ne savo rogės ir, nu, vat, netgi į depresiją nuėjau. Tą patirtį, vat, turiu idėją, nu, vat, kad kuo jaunesniam amžiuje jaunas žmogus užduotų ir tiesiog negaištų laiko. Kai pradėjau dirbti, tai mano buvo atlyginimas keli litai už valandą ir per mėnesį, kadangi mano buvo nepilna darbo diena, mano pirmas darbo užmokestis buvo apie 250 litų. Bet man iš tikrųjų patiko tai, ką aš darau. Ir man patiko mokytis, man patiko žmonės, su kuriais aš būnu. Ir aš būdavau ilgiau negu tos darbo mano valandos. Šiuo metu kartais to ir pasigendu iš jaunų žmonių, kurie ir pas mus atlieka praktiką, to noro daryti daugiau, o ne tik tais tiek, kiek tau yra nurodyta. Kas svarbiausia – renkantis profesiją. Stenkitės vat, tai, ką įvardinat, tai, ką nu, vat, jaučiat, ta mano širdis nori, mano pasąmonė, mano intuicija nori, tai stenkitės vat, tuo patikėti ir iš tiesų pasitikėdami laikykite savo to jausmo vidinio. Ko dabar labiausiai trūksta ir ko visi ieško, tai motyvuotų. Motyvuotų ir norinčių dirbti, arba sakyčiau, to X veiksnio. Jeigu darbo dirbsi su aistra ir tai bus tavo mėgiamas darbas, tai tada ir galimybės ateina jos savaime.